Nu, va, prišnekėjau aš vakar, šnekėjau. Ir saulė. Eina savo geras, čia jos nelabai turėtų būti. Bet šiandien prastai mėgau, tai vis prabudinėjau, pasičiekinau dar oros, žiūriu, kad rimtai. Iki 9:10 lyja, o paskui va, saulutė su debesim visą dieną. Ok, galvoju. Krausim powerbankus toliau. Pusrytukai tenais verda. Kadangi yra odų, tai jaučiu pusryčiausiu baidarėje. Tai išsiverdu, viską susitvarkau. Iššoku baidarę ir pasroviai sukirsim makaronus. Visai nieko. Čia jaučiu po lietaus, tai uodai atkuto. Ir naktį girdėjau iš tam miške kažkas kanopinio lakstė. Ir nesuprasi, blemba, stirna, elnės, briedis nelabai turėtų kanopinio lakstyti. Šernas, dar naktį, antrą, trečią nakties. Tai toks įdomus garsas. Tu. Bon apetito. Rodų nėra, pavalgysiu. Šiaip taip valgyti nemėgės, nes aš to dar ir taip pat sėdžiu, tai man išlipimas į krantą, krantė pavalgymas. Tai yra savotiška pramoga, polisis irgi. Tai visko to baidarį nesinori daryti, nu bet kartais priverčia aplinkybės. Priplaukiau Baja miestą ir plūdurą. Tai jau čianais internetas geras, kelsiu blogą, nes ryte toksai gan prastokas buvo tos toj plavėtai. Čia kai miestas, tau neblogai gaudo. Įdomu čianais iš kažkokio laužyno tas šiukšlės transportuoja baržomis į kažkokį perdirbimą, ar čianais tiesiog radiniai iš dugno, kai gilina dugną ir panašiai. Čia visus tas šiukšlės iš Dinojaus, sunku pasakyti, bet kiekis tikrai didelis. O čianais yra nuogo Adomo sala, tai vadinasi. Nedidelė salelė, taip ir užvadinta per Google Maps'us. O ten esi ir tinklinis net yra geras. Nu štai, smėlio sala, bet čia neįdomu. Adomo ten jau praplaukiau, o čia šiaip va, smėlio sala su tinkliniu. Tai kai jėga. Ir žaidėjai gali būti tik tie, kurie turi katerius iš dalies. Valtis, nes kitaip čia prieimimo nelabai yra. Va, tinkliniukas, soliukai padaryti. Gyvenk ir žvenk. Geras. Bahamai. Visi dabar pajūrį jie tenais, mačiau straipsnis, susimalę, košės, krūvas žmonių, 100 000. Čia aš, vienas. 100 000 Palanga. Nu, vanduo irgi ne pats švariausias, bet smėlis švarus. Ir turbūt, kad jau tokių vietų vis kuo tolyn tuo sunkin bus rasti, arba gal šis ne tokių salų nebus smėlio. Va, vandens mocai laksto ant 100 km per valandą. Smagiai. Fuuu, yeah.
NSA. Nu, aš ne tokiu greičiu judu, bet vis tiek judu po truputį. Smile. Pietų metas. Vėl šildausi kažkokią tušonkę Azijas Zek. Atrodo neblogai. Skanausim. Ir yra geros žinios, parašė Aleksas. Tie patys vaikinukai, kur plaukė irgi iki juodosios jūros. Tai paskaitysiu: Hello, yeah, how are you? We are fine. We passed the border without problems. First we got stamp in Mohatsk. Mohatsk, tai čia bus miestas. Then we went to Apatin. Apatin irgi miestas. There we go to the visa for Serbia. We got the visa for Serbia. Tai jo, nes vokiečiams turbūt reikia vizos serbams, kad patektų į Serbiją. Aš kai domėjausi prieš kelionę, lietuviams niekur nereikia vizų, iki 90 dienų gali visur važiuoti. O, šamus žvejojo chebra. Gerai. Now we are for shopping in the Croatian village. But that's illegal after visum. We are not allowed to leave Serbia. Jo, kai gauna serbų vizą, jie negali į kroatus. Man tas pats bus, nors man ir vizos nereikia, aš gausiu štampą. Bet aš irgi kaip ir turėsiu būti Serbijos teritorijoje, negalėsiu į Kroatiją plaukti. Sometimes the police ship asked us. And we hear a big group of wolves. Hear it. Nu va, yra vilkų. Paklausiau, kaip žmonės Serbijai. People are nice till now. The stream is very slow again and a lot of mosquitoes. Same here, parašiau, ir tomorrow we are make a day off relaxing. Tai va, ir taip pat silsies jie. O šiaip tais aš irgi jaučiuosi medis, nes jeigu atvirai, tai aš paskutinį laisvadienį turėjau vienoje. Nuo vienos aš nebeturėjau laisvadienio nei vieno. O aš vieną palikau Liepos 31. O šiandien yra rugpjūčio 14. Tai 15 dienų. 15 dienų be poilsio. Tai aš manau, kirsiu sieną ir gimsiu vieną arba du laisvadienius. Nu, nedatemsiu aš iki Belgrado. Reikia ir man biškį atsipūsti. Kažkaip net nesijaučia, bet po to žiūriu, jau savaitė, jau dvi be poilsio, taip. Niam, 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 niam. Negiliai neriantis, bet skęstantis. Pažvejokim. Žaržau gerą mazgą ant pavadėlio, nors gavau žinučių, kad žvejojant su vobleriu nereikia pavadėlio. Pavadėlis nesideda. Nežinau. Mes visą laiką su tėčiu žvejodavom su pavadėliais. Nesvarbu, ką dėtum. Blizgė, mepsą, voblerį, gumą, visą laiką pavadėlį. Ir paprasčiau pakeisti. Bet gavau komentarų, kad ir be pavadėlių. Ta prasme, vobleris be pavadėlių. Manau, šamui 100 metų. Ar ant pavadėlių, ar ant jūrinio šniūro. PS, kažkas pakomentavo rišimo mazgą. Pavadėlį, tai dėkui. Jį ir pasinaudojau. Ačiū. Po to dar gavau komentarų dėl velkėjimo greičio. Turi būti tipo apie 3,5 km greitis. Tuoj, įsijungsim Garminą.
žinosim mūsų greitį. Gerai. Bet kai būsiu Belgrade, tai nusipirksiu neskęstančių voblerių, nes vis tiek, kur tu kartai sustoji dar kažkas, ir kai tu sustoji, dabar tas vobleris skęsta gilyn. O aš tai ko tai dugno nenoriu kabinti, tai man reikia neskęstančių. Tada tu sustoji, tas vobleriukas į viršų kyla ir mažiau šansų kažką įkabinti tokio. 7 km per valandą dabar. Nu tai jo. Nes upės tėkmė, čia įsivaizduoju, turėtų būti kažkas apie 3 km per valandą greičiu. Tai aš 3 km per valandą greičiu judu ir vobleris, tai gaunasi, kad ant nulio. Tai aš paduodu maždaug apie 4 km per valandą greitį dabar tai pramirkuojant. Tai va, pats tas velkėjimas. Pagalvoju, reikia vis tiek apkeisti. Radau dar vieną gerą voblerį turiu. Giliai irgi nerintis, bet neskęstantis ir turi garsą. Tai skleidžia ir garsą, kas yra gerai, kai vanduo yra kakavinis. Tai bandysim lietai irkluoti. Žiūrėsim. Galvojau kliovas, o kabinau dugną. Ir dar celofano maišelis kažkoks. Nu dabar biški negalėjau, sužaisiu žvejybą. Nes jau temsta, tai reikia nakviniai vietos ieškotis. Priplaukiau miestelį. Dabar neatsim pavadinimo. Ir čia miestelis, o tokia pakrantė yra. Tai visokiausių keliukų privažiavimo nuo gyvenamųjų namų. Tokių va plotų, tik viskas tame esmė, kad čia viskas buvo patvinę. Jo. Tai dunoju, čia viskas buvo užlies, tai labai sudėtinga net ir surast kažką nemolingo. Tai bet ten radau tokį žolės plotelį, kuris visai neblogas. Dar biškį paplauksiu. Nors atrodo čia visur gražu, fainai žolytė. Bet visur molis, visur čia buvo užtvindyta. Ir iki pat čianais visur molis, o ten jau aukščiau nenori eiti, ką aš žinau, atrodo, jau čianais klipai prasideda muzono skalą. Tai aš manau, biški paplaukiu ir ten visai bus neblogo man žalytė, tokia tokiau nuo žmonių. Viskas, čiki piki. Kadangi esu kaip ir miestelį, miestelio pakrašty. Jau čia einu apsidarysiu. Sėmiau. Iški įrangos į kuprinę. Čia toksai buvo visai jau visiškas miestelio pakraštys. Čia kažkoks dedulė. Buvo atėjęs iki savo valties turbūt iš šitų namų. Tai manau, čia visai saugu. Aišku, galėjau čia nais. Prieš tų soliukų pasistatyti palatkę, bet jau čia tokia labiau public vieta. Aišku, man čia patogiau būtų, va.
Ir išsikrovė man bateriją, pasiėmiau antrą, pasirodo antrą irgi buvo nepilnai užkrauta, tai labai greit praėjau miestelį, buvo biški tokio ir luštyno, biški kažko prabangesnio ir tik tais vienas kabakas, kuris dirbo, buvo ten tokių irgi vietinių jau geroj formai, bet aš su tokiu rudumu ten į mane žiūrėjo kaip į savo arba net dar baugiau, tai... Bet dėja, kreditinės nepriema, tik tais kešo. O aš kešo ten turėjau tik 120, tai net ledų neišėjau nusipirkti, nu gaila. Nes jau būčiau tikrai pasiėmęs porą porcijų ledų, dar gėrimų kažką atsigert. Šiandien žiauri karšta diena, bet... Jo, tai labai minimaliai apėjau miestelį, nes ir miestelis labai mažas. Bažnyčia, tas kabakas, kupsas dirba iki dviejų dienos. Iki dviejų dienos kupselis. Neblogai. Ir viskas. Tai nieko nei labai pamačiau, nei nusipirkau. Eisiu darytis vakarienės tų pačių konservų, pasišildysiu. Ir viskas. Jo, tai aš buvau biški suklydęs dėl laisvadinių. Tik mes turėjom su Ryčiu ir visą Hebra laisvadinį, kai ėjom į haiką. Na, bet tenais tiek to ir buvo laisvo laiko. Ten daug neprisilsėjau, bet jo, tokia dienelė buvo. Bet be to, tai daugiau nuo vienos nebuvo jokios dienos laisvos. Tai jo, manau, pasieksiu sieną, pasienį, kirsiu ir reikės staptelti.